dieną. Praėjo jau porą valandų mūsų skrydžio. Nuskridom, kiek pagal žemėlapį matau, jau skrendam kažkur toliau negu Anglijos. Tai liko dar 5 valandas, kažkur 6. Atnešėm mums maistuką tokį pavalgyti. Ką čia Oksana turi pasiemus? Turim bandulį. Bandulį. Salotas su perlinėm kropom. Daržovėm kažkokiam dar. Čia jeigu jautina. Vandenuką gazuotą. Gazuotą vandenuką. Sviestuką gabaliuką. Sviestukas su bandulio. Ir šokoladinį mūstą. Tai čia toksai greičiausiai kaip pyragėlis, kai amukas kažkas. Atsigerti. Va, atsigerimo visokiausio. Ir rinkinuką miegui. Pametėm jau pusę ausų kamštukai, akim uždengt, dantų šepetėlis ir dantų pasta dar kažkur buvo viduje. Jo, dar čia turime dantų pasta ir čia yra... Kremukai kažkokie, sanitizeris ranko, irgi sanitizeris, tai čia sanitizerio gėliai. Kokie va? Rankom dezinfekuoti. Tai va, mes einam valgyti, skanaus. Ir susitiksim biškiuką vėliau. Nu va, skrendamės jau kažkur 4 valandas. Sakau, laikas parodyt visiems spėjusiam ir visą kitą, kur mes bandysim nusigauti. Tai va, šiuo metu mes esam va, iš Dublino skrendam, esam čia. Dabar leisimės Abu Dabi čia. Paskui iš Abu Dabi skrendam į čia. Tai va, visiems kino atsakymas buvo Balis, Indonezija arba aplamai Indonezija. Šitie žmonės pas mus pateks į mūsų mažą konkursėlę burtų traukimą. Trim žmonėm dovanosim dovanėlės, tai va, keliaujam per pusę pasaulio. Taip pat gražiai. Mūsų skrydis, esam pakeliui į Džakartą, kas jau yra Indonezija. Tai jau kelyje daugiau negu 24 valandas. Šitam lėktuvui jau turbūt, ką žinau, 7 valandas kokias. Pavargom jau belekai, bet dar liks vienas skrydis. Suleisim dar 3 valandas, palauksim ir dar 3 valandas paskrisim. Jau beveik atvykom. Nu va, atkeliavo mūsų maistas. Va tokie va ryžiai su vištiena ir svogūniukais užkepintais. Paskui va kažkokias saločikės. Kiek suprantu, kažkoks krembliurė. Nu ir va, sulčikės vanduo. Pas manęs tas pats. Tai va, einam valgyti skanaus. Nu ką, sveiki atvykę į Indoneziją, nusileidom Džakartai, po belia kiek valandų skrydžio, dabar varom toliau, gavom vizą, važiuosim dabar susieškot biletą į Balį ir paskutinė mūsų 3 valandų kelionė, jau beveik, nebetoli. Nu va. Pasidarėm vizas, praėjom visokias apsaugas, deklaravom viską, ką reikėjo, vėl pasidarėm bilietus, vėl praėjom apsaugas ir vėl atėjom į duty free zoną, kur galėsim pagaliau skristi Balį. Paskutinės 3 valandų bus kelionė.
O ką galiu pasakyti iki dabar? Nuo išvažiavimo iš namų praėjo lygiai 30,5 valandų. Ir mes dar nebalė, ir mes dar nemiegoja. Tai gal tik tais biški buvom. Akis suglaudė tik tais, bet miego jokio nebuvo. Tai va, nebedaug liko, keliaujam toliau. Tik ir dar ką norėjau pasakyti, jeigu kada nors važiuosit į Džakartą ar pro Džakartą, kad jum reikėtų išeiti iš tos connection flight zonos vadinamos, ne? Tai pasirūpinkit, kad bent jau kokias 2-3 valandas turėtumėt laiko, nes žmonių milijonas, niekas niekur neskuba ir viskas labai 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 ilgai užtrunka ir visur turėkit grinų pinigų. Arba eurais, arba jūtis, indiškais rupiais, ne? Tikriausiai. Nes kortelių niekas niekur čia netoleruoja. Ką, paskutinis mūsų lėktuvo lipims į vieną pusę kelionės. Einam, apsižiūrėsim. Dvi valandžiukės kažkas tokia skrist. B, tai mum per galą, per priekį, nežinau. A, B. Einam, sužinosim. Įsirovėm į bolidą, visai toks neprastas atrodo, su tininginiais visokiais kompiuteriukais, žmonių pelė kiek. Va. Tu žiūri, kas mums pasitinka? Auto. Turėjo mumis pasitikti, bet nieks nepasitinka mums. Po lygiai 36 valandų nuo kelionės pradžios mes atvažiavom prie savo namų. Nuo durų iki durų. Tai va, susitiksim kitam video.